Mokomės ir reiks važiuoti kažkur. Paaiškinkit, ką čia turit rankose, ką čia darysit su šitu Čia visu. turim aprašymą, kur važiuosim, ką matysim, ką turėsim pamatyti ir ką paskaičiuoti. O ką skaičiuosit? Azimutą, pavyzdžiui, reikės užlipti ant to kalno, čia tai parašyta. Pasivaikščioti, pamatyti Lietuvos gražybės. Nuo kalno viskas juk matosi. Ypač Nemuno santakavas. Santaka. Ne, jinai santaka taip su Nevėžiu. Nesu Nevėžiu. Nevėžiu jau pravažiavom. Šičia Dubysa. Iš tikrųjų. Svarbu su upė. Taip, gražiausias apylinkės pamatysim. O ką skaičiuotis reikia? Va ta šitą mislingoji legenda, kas čia per daiktas? Jinai pasako, kur mes turėsim važiuoti, va čia kiekvienas posūkis parodytas, kaip iki finišo davažiuoti, pagrindė jinai pasako. Visi kažką skaičiuojasi, va toj legenda, ką jie ten skaičiuojasi, o jūs matom nesiskaičiuojat. Tai čia nėra ką skaičiuoti, pamatėm, kas parašyta, pagal tai ir važiuot. Bet ten vidutiniai laikai, paskui kokiu laiku, kur turi būti ir panašiai. Tai čia viskas parašyta, juk vat yra 20 minučių laiko terminas, tai nuo vieno va to PR iki kito, nuo LK, nuo linijų iki LK1 20 minučių turim ir daugiau nėra ką čia labai skaičiuotis, juk viskas parašyta. O slaptų laiko kontrolės punktų bijot? Ką jie bijot, jeigu lėksi, tai aišku bijok, bet jeigu normaliai važiuosi pagal viską, kas parašyta, tai jo nėra ką ir bijot.